Mr. Durban. Hello. Lietuvoje viešite laiku, kai Ukrainoje vyksta karas. Grasinimų sulaukia ir Lietuva. Kaip jūs vertinate, kiek realu, kad situacija gali dar paaštrėti, jeigu Europos komisija neatsitrauks ir neperžiūrės sankcijų dėl tranzito į Kaliningradą? You're visiting in Lithuania during the wartime in Ukraine, and there has been some pressure on Lithuania as well. What do you think? How realistic is the scenario that the situation will get even more severe if the European Commission should not back down and should not review their sanctions policy? Well, I believe that sanctions are an important part of the defense of Ukraine from Vladimir Putin. And I will tell you that different countries make different sacrifices for these sanctions. More sacrifices are made in Europe, for example, than in the United States. But we must keep this in mind. It is a hardship for some to have sanctions, but it is even greater hardship for the people of Ukraine to stand up and fight and die every single day for their country. So we've got to stick together, be united and strong. Manau, kad sankcijos yra labai svarbi gynybos dalis ir, na žinoma, skirtingos šalys paaukoja skirtingus dalykus dėl sankcijų ir Europai tos sankcijos pasijautė labiau negu Jungtinėse valstijose, tačiau nors kai kuriems žmonėms ir sunku susitaikyti, kad sankcijos šiek tiek atsilieps ir jiems patiems, manau, kad ukrainiečiams yra žymiai sunkiau mirti ir kovoti dėl savo šalies. Dalis Lietuvos politikų sako, kad jeigu pasiduosime spaudimui tranzitą leisti nepaisant sankcijų, tai sukursime naują Dancigo koridorių. Ar jūs matote tokią grėsmę? Some of the Lithuanian politicians claim that if we give up our sanctions and allow the transit to Kaliningrad, this will be a new Danzig corridor. Do you agree with this opinion? Well, I heard the parliamentarians today, and I met with the president, and we discussed this. I think the reaction of Lithuania was perfectly understandable. The European Union put a list out of sanctioned goods that were not supposed to go into Russia. And Lithuania responded to that European Union list by saying if those goods are on the trains passing from Belarus to Kaliningrad, then we will stop them. I think that is consistent and rational and reasonable. Now, the European Union and perhaps the NATO alliance are thinking about what this means in the longer term. The president of the country, when I met with him today, said there'll be conversations in the next few days to decide exactly what the strategy will be. At the end of the day, the most important thing for us to be is united in our policy and our strategy. I think Lithuania has done the right thing, but we want to make sure that we have an agreed-to policy that really respects all of the European Union. Girdėjau šiandien keletos parlamentarų pasisakymą, taip pat susitikau su jūsų šalies prezidentu. Manau, kad Lietuvos reakcija yra visiškai suprantama. Jeigu ES patikė sąrašą sankcionuojamų prekių, kurios neturi būti gabenamos per Europos teritoriją, ir Lietuva pamatė, kad dalis tų prekių gabenama traukiniais iš Baltarusijos į Kaliningradą, normalu, kad nutraukė tokių prekių gabenimą ir manau, kad tai yra nuoseklus ir racionalus sprendimas. Dabar ES ir NATO svarsto, ką daryti ilgalaikėje perspektyvoje ir jūsų prezidentas minėjo, kad artimiausiomis dienomis spręsis, kokios strategijos bus laikomasi, tačiau manau, kad svarbiausia šioje situacijoje išlikti vieningams, tiek kalbant apie mūsų politiką, tiek apie strategiją ir manau, kad Lietuva pasielgia visiškai teisingai savo sprendimu. Visgi plataus masto puolimui vykstant jau 4 mėnesius matome ir takoskyrų jau, nes vakaruose randasi vadovų, kurie norėtų derėtis su Rusija ir net atiduoti dalį Ukrainos žemių. Apie Ukrainą dažnai kalbama jai nedalyvaujant už akių. Ar netoks ir yra Vladimiro Putino tikslas ir kaip išlaikyti vienybę, kai už tai visgi turės sumokėti rinkėjai? Yet the war has been going on for more than 4 months already, and we are already witnessing some division. There are some Western leaders who claim that we should negotiate with Russia, that Ukraine is supposed to seize some of their territories, usually without Ukraine having a word in this conversation. Isn't this Putin's goal? And how can we maintain this unity in this situation? The future of Moscow will not be decided in Washington or in Moscow or in any European capital. The future of Ukraine is going to be decided by the people of Ukraine and their leadership. They are standing and sacrificing their lives every single day for their country.
and those who want to give them advice on it should think twice. They have more invested in this effort than any other country on earth. For instance, former Secretary of State Henry Kissinger said that Ukraine should be willing to give up territory so as to avoid an embarrassment to Vladimir Putin, to let him save face. I could not disagree more. I am not worried about any embarrassment to Vladimir Putin. The embarrassment is the fact that he has launched this unprovoked invasion on the innocent people of Ukraine. Ukrainiečių ateitį spręs ne Vašingtonas, ne Maskva, ne jokia kita Europos sostinė. Ukrainos ateitį spręs patys Ukrainos žmonės, kurie kasdien aukojasi kovoje dėl savo šalies. Ir, kai kuriems lyderiams prieš pateikiant kažkokius panašius pasiūlymus reikėtų gerai pagalvoti. Pavyzdžiui, neseniai buvęs Jungtinių valstijų valstybės sekretorius Henris Kissingeris pareiškė, kad Ukraina neva turėtų atiduoti dalį savo teritorijų, kad Putinas nepatirtų gėdos ir kad išsaugotume Putino veidą. Aš visiškai nesutinku su tokia nuomonė. Dalykas, kuris man rūpi mažiausiai, yra ar Putinas patirs gėdą ar ne. Vienintelė gėda yra, kad apskritai ši invazija į Ukrainą buvo pradėta. Pone Durbinai, vis dėlto Rusija žadėjo Lietuvai griežtą atsaką dėl tranzito į Kaliningradą ir šiomis dienomis smarkiai atakuoja valstybės institucijų ir privačių įmonių tinklalapius. Kaip jums atrodo, ar tai yra kibernetinio karo pradžia? Mr. Durbin, Russia has said they will have a severe response to the sanctions against the transit to Kaliningrad. And in the last few days, we have been witnessing some web attacks against public and private websites. Do you think it's the beginning of the cyber warfare? I don't know the answer to that. I've asked some of the Lithuanian leaders, and they tell me that it's not dramatically different than the harassment that Lithuania faces on a regular daily basis from Moscow. But we will watch it carefully. We will stand together as an alliance, and if Putin crosses the line in terms of Article 5, we know that the NATO alliance will stand behind Lithuania. Nežinau, kaip atsakyti į šį klausimą. Keletas Lietuvos lyderių, kuriuos sutikau, sakė, kad šis išpuolis nelabai skiriasi nuo kitų išpuolių, kuriuos Maskva reguliariai vykdo prieš Lietuvą. Tačiau reikia būti atidiems ir būti vieningiams. Ir jeigu Putinas peržengs ribą, kalbant apie 5 NATO straipsnį, reaguosime atitinkamai. Vis dėlto NATO iki šiol nėra iki galo nusprendusi, kaip reaguotų į kibernetinės atakas, ar Lietuvai jau reikėtų galvoti apie konsultacijas dėl patiriamų atakų pagal 4 straipsnį ir kokiu atveju būtų galima kalbėti apie NATO kibernetinių pajėgų pagalbą, įsitraukimą, o gal net ir rimtesnį karinį atsaką. Yet NATO has not decided about how to react to such a situation. So maybe Lithuania should start consulting regarding the Article number 4, or NATO should involve their cyber forces into this situation. Well, I think you make a good point about the nature of warfare in this year, in the 21st century. It has changed since the creation of NATO. Kinetic warfare, the traditional fight that we see being undertaken in Ukraine, was the norm. But now there are other threats that can be just as damaging and even life-threatening. So I believe that NATO should upgrade its interpretation of aggression to reflect the reality of war in the 21st century. But I still believe that at the heart of NATO is our determination to stand by one another and to defend one another as a deterrent to any attack. That is a strength that we should never sacrifice. Manau, kad jūs padarėte gerą pastabą, nes karo prigimtis 21 amžiuje tikrai pasikeitė nuo tada, kai NATO alijansas buvo įkurtas. Anksčiau kinetinis kariavimas, tradicinis kariavimas, toks, kokį dabar matome Ukrainoje, buvo laikomas kariavimo norma. Dabar turėtume atkreipti dėmesį ir į kitas įvairias grėsmes, kurios ne ką mažiau pavojingos ir galbūt net keliančios pavojų gyvybei. Tad manau, kad NATO turėtų imti kitaip interpretuoti agresiją, atsižvelgiant į karybos naujoves 21 amžiuje. Tačiau svarbiausias dalykas tai NATO pažadas, valstybių narių pažadas ginti viena kitą ir
tokia politika atgrasyti įmanomas grėsmės turėtų būti visiškai nepaminamas. Ir paskutinis klausimas, ponia Durbinai, vis dėlto daug politikų kalba visame pasaulyje apie pagalbą Ukrainai ir Rusijos pralaimėjimą. Visgi, kaip jūs vertinate, ar dėl tos pergalės, Ukrainos pergalės daroma pakankamai, o gal kaip mano kai kurie buvę NATO pareigūnai, kariai, o ir taip pat buvusi Lietuvos prezidentė Dalia Grybauskaitė, Rusija sustabdoma tik karu? So the last question, Mr. Durbin. Many politicians are telling that we have to keep on supporting Ukraine and that Russia's defeat is nearly inevitable. But do you think, are we doing enough to ensure the Ukrainian victory, or we should listen to some of the former NATO officers, some of the soldiers, or even our former president, Mrs. Dalia Grybauskaitė, who are claiming that NATO is not doing enough? Well, I can tell you, when you look at the numbers in Ukraine today, we are told that the Russians fire 60,000 artillery rounds at the Ukrainian forces each day, 60,000. And the Ukrainian forces return fire with 5,000, 60,000, 5,000. You can see the disparity. There's no lack of courage and determination by Ukrainian forces and people, but they do lack the equipment and the ammunition. We can do better, and the United States has to lead in that effort. I joined a letter last week sent to our Secretary of Defense urging him to accelerate the delivery of these defensive weapons as well as ammunition as quickly as possible. We know that there's courage on the side of the Ukrainian people. We want to make certain that they have the resources they need to prevail. Pažvelkime į skaičius, kalbant apie karą Ukrainoje. Teigiama, kad Rusija kasdien į ukrainiečių pajėgas išauna 60 000 artilerijos šovinių. Tuo tarpu ukrainiečiai atsako 5 000. Tai skirtumas milžiniškas. 60 000 prieš 5 000. Čia kiekvieną dieną. Manau, kad ukrainiečiams drąsos ir ryžto tikrai netrūksta, tačiau jiems trūksta įrangos ir amunicijos. Todėl mums reikia didinti savo įrangos ir ginklų tiekimą. Jungtinės valstijos taip pat turi parodyti pavyzdį ir padidinti ginklų tiekimą. Ir aš buvau vienas iš tų, kurie pasirašė atvirą laišką Jungtinių valstijų gynybos sekretoriui, kuriuo raginame jį paspartinti tiek ginkluotės, tiek amunicijos tiekimą. Taigi ukrainiečiams nereikia drąsos, bet mes turime padėti jiems ginkluotę ir įrangą. Thank you so much, Mr. Durbin, for coming. Ačiū Jums. Mūsų studijoje viešėjo Jungtinių Amerikos valstijų senatorius Richardas Durbinas, o pokalbį išvedė Mantas Tamulionis. Dėkoju ir Jums taip pat. Lietuva kol kas griežtai laikosi pozicijos, kad nereikia pasiduoti Rusijos spaudimui ir imtis išimčių dėl sankcionuojamų prekių tranzito į karaliaučių, tačiau Europos komisija ruošia sankcijų taikymo gairių patikslinimus ir